Pasaulio sutvėrimas. Ar jums nekilo kada nors noras sužinoti, iš kur viskas atsirado? Pavyzdžiui, iš kur atsirado gėlės? Kaip tai iš kur atsirado? Tikriausiai pasakytumėt jūs. Visi tai žino, iš sėklyčių. Ir jūs būtumėt visiškai teisūs. Gėlės iš tikro išauga iš sėklyčių. Bet pasakykite, o iš kur atsirado tos sėklytės? Iš kitų gėlių. O tos gėlės? Iš kitų sėklyčių. Teisingai. Ir taip galima rodos būtų kartoti be galo ir be pabaigos, ar ne tiesa? Bet pastebėkite, kad viskas mūsų gyvenime turi pradžią ir pabaigą. Štai prisiminkite, kaip prasideda jūsų diena. Pakyla saulutė, sučirškia tas nenuorama laikrodis ir visus namuose pažadina. O vakare, kai diena baigėsi, mama prižiūri, kad jūs gerai išsivalytumėte dantis, atsigultumėte į minkštą patalą ir saldžiai užsnūstumėte. Arba štai multiplikacinis filmukas. Ateina tam tikra valanda ir jūs įdėmiai žiūrite, kas vyksta televizoriaus ekrane. O kai viskas jau parodyta, pasirodo užrašas pabaiga. Tada jūs žinote, filmukas baigėsi ir daugiau nerodys. Taigi viskas turi savo pradžią ir pabaigą. Tad kyla klausimas. Jei viskas turi pradžią, tai iš kur atsirado pati pirmoji? Pati pirmiausiai gėlė, iš kurios vėliau atsirado visos kitos gėlės. Ir iš kur atsirado pirmas šuo, pirmas žvirblis, pirmieji žmonės. Ir iš vis, iš kur atsirado žvaigždės, mėnulis ir net mūsų žemė. Iš kur visa tai? Jei jums iš tikro tai yra įdomu, įsitaisykite patogiau ir klausykitės, ką apie tai mums pasakoja pati nuostabiausia knyga pasaulyje – Biblija. Senai, labai senai žemės, ant kurios mes dabar gyvename, ant kurios stovi mūsų namai bei važinėja mašinos, nebuvo. Taip, nebuvo tada nei šilto šviečiančios saulės, nei mirgančių nakties tyloje žvaigždžių, niekur negalėjai išgirsti nei čiulbančių paukščių, nei ošiančių medžių, netgi gėlių kvapų niekur negalėjai užuosti, nes tada nebuvo nieko. Absoliučiai nieko, ką mes šiandien matome, girdime ar jaučiame. Tačiau net ir tada, kai nebuvo nieko, buvo Dievas. Taip tikrai, jis buvo visada, ir jis yra dabar, ir jis bus visada, ir niekada, niekada neišnyks, nes Dievas yra amžinas. Taigi šis Dievas kartą nusprendė sukurti žmogų. Jis panoro, kad žmogus turėtų žmoną, vaikučių ir garbindamas savo kūrėją galėtų per amžius laimingai gyventi su savo šeima. Bet Dievas žinojo, kad šiame tuščiame pasaulyje žmogus neišgyvens. Pavadinasi, negalės būti ir laimingu. O Dievas troško jau padaryti žmogų būtent laimingu. Todėl jis, rūpindamasi žmogumi, pirmą nusprendė sukurti ne žmogų, bet tinkamai jam gyvenimui aplinką. Todėl Dievas ėmė ir visų pirma sutvėrė žemę. Tiesa, pradžioje ta žemė buvo visiškai kitokia nei dabar. Ji buvo padengta šaltų vandeniu ir ją gaubė šiurpinanti juoda tamsa. Fu, visai nemalonu būtų buvę gyventi tokioje žemėje, ar ne tiesa? Ir Dievas tai žinojo. Todėl jis tarė, te atsiranda šviesa. Ir staiga, visas pasaulis pasikeitė, nušvito, sumirgėjo visomis vaivorykštės spalvomis. Aplink pasidarė šviesu ir gera. Todėl Dievas, matydamas, kad šviesa yra gera, atskyrė ją nuo tamsos ir pavadino šviesą diena. O tamsa – naktimi. Taip mūsų žemė besisukant, dieną pakeitė vakaras, o po nakties išaušo naujas rytas. Taip praėjo pirmoji Dievo kūrybos diena – ir naktis. Sekančią, antrąją dieną, Dievas apsupo žemę žydrus skliautu, kurį pripildė lengvais baltais debesėliais ir šį skliautą Dievas pavadino dangumi. Trečiąją dieną Dievas tarė,
te susirenka vandenys į vieną vietą ir te pasirodo sausuma. Taip ir įvyko. Vanduo, kuris iki šiol ramiai dengė žemę, sukunguliavo, sušniokštė, subangavo, nes jis sujudino kylantį paviršių sausumą. Iš pradžių pasirodė tik nedideli žemės lopinėliai, bet vėliau jie plėtėsi, augo, didėjo ir virto didžiulėmis salomis bei milžiniškais žemynais. Tai buvo iš tikro didingas reginys. Dievas šios vandenis pavadino jūromis, o iškilusią sausumą – žemę. Tačiau ir ši žemė vis dar buvo plika ir akmenuota. Niekur nebuvo jokios žalumos, net paprastų mažyčių samanėlių ir tų niekur nesimatė. Todėl Dievas tarė žodį, kad žemė suželdintų augmeniją. Ir iškart visa žemė pasidengė įvairiausiomis žolelėmis, laibomis smilgomis, raitytomis samanėlėmis, raizgytais vijokliais, uogienojais. Aplink pasirodė skirtingų dydžių bei formų krūmai, įsišakoja medžiai, kurių šakos buvo lipte aplipusios, keiščiausi karpytais lapais bei dideliais sultingais vaisiais. O nusidriekusiose pievų kilimuose pradėjo sirpti vienos už kitas sultingesnės uogos. Išdygo pūstakočiai, skribėlėti grybai ir visur žydėjo aibės nuostabiausių gėlių, kurių malonus ir svaiginantis kvapas pasklido po visą Dievo sukurtą žemę. Tai praėjo trečioji šio pasaulio kūrybos diena. Ketvirtąją dieną Dievas sukūrė skaisčią saulę, kad ši šviestų dieną ir savo spinduliai sušildytų bei džiugintų žemę. O nakčiai, kad ši nebūtų jau tokia tamsi, jis sukūrė sidabrinį mėnulį bei milijardus aplink jį žėrinčių žvaigždžių. Penktąją dieną, kai išaušo rytas, Dievo sukurta žemė atrodė pasakiškai graži, tačiau joje vis dar kažko trūko. Nors jūra, išpuošta žilomis bangelėmis, atrodė didinga ir nepriepiama, bet ji buvo tuščia ir neapgyvendinta. Taip pat ir dangus. Nors jo žydrinė buvo tokia gili, bet ji irgi buvo tuščia. Taip, tuščia ir tili. Ir todėl Dievas tai nužvelgė starę. Te knybžda vandenis nuo gyvūnų gausybės ir te skraido paukščiai virš žemės po dangaus skliautu. Tuoj po šių Dievo žodžių vandenyje pasirodė didžiuliai banginiai, purškiantis virš savęs žaismingus fontanus. Visur šokinėjo blizgantis judi delfinai, pliuškiavnusi storuliai ruoniai, nardė spindėdamos žvinai žuvis, sukinėjusi medūzos, striksėjo išdykę jūrų arkliukai, ropinėjo vėžiukai ir plaukėjo dar begalės visokiausių kitų jūros gyventojų. O tuo tarpu danguje suplasnojo vienas už kitą gražesni įvairias spalviai plunksnuoti paukščiai. Jų čiulbesys, čirškimas, čiauškėjimas, kukavimas, suokimas bei gėdojimas užpildė visus žemės kampelius. Paukščiai puikiai jautėsi šioje aplinkoje, todėl jie savo balsais šlovino ir dėkojo savo kūrėjui užduotą jiems gyvenimą. Juk iš tikrųjų, Dievas sukūręs tokią gausybę nuostabiausių jūros ir dangaus gyventojų, buvo verta šio pašlovinimo. Bet žinote, tai dar buvo ne viskas, kad Dievas ruošėsi apgyvendinti šioje žemėje. Todėl šeštąją dieną Dievas sukūrė įvairiausių ant žemės gyvensiančių gyvūnų. Taip, tai Dievas sukūrė pirmąją dūzgiančią bitutę, tai jis sukūrė pirmąją ropinėjančią po žolę boružę, taip pat ir pirmąjį striksintį ilgausį zuikutį, pirmąją ilgakaklę žirafą, pirmąjį dryžuotą zebrą, pirmą linguojantį dramblį ir visus kitus gyvūnus, kurie gyvena mūsų žemėje. Juos visus sukūrė Dievas. Taip, būtent Dievas ir davė pradžią bei gyvybę kiekvienam gyviui gyvenančiam po saulę, nes Dievas yra visko pradžia. Ir štai tada, kada žemė buvo pilnai paruošta žmogaus gyvenimui, Dievas viską apžvelgęs tarė: padarykime žmogų mūsų pavyzdžiu, kuris būtų panašus į mus ir kuris valdytų žuvis jūroj, paukščius po dangumi, galvijus ir viską, kas tik yra žemėje. Aš manau,
Jums visiems yra tekę ko nors nustebinti savo mamą. Na, pavyzdžiui, kad ir gimtadienio proga įteikti į kokią netikėtą dovanėlę. Prieš tai jūs galbūt visą savaitę stropiai tam ruošiatės. Ar tai piešiate spalvingą atviruką, ar lipdėte kokį neįprastą įdomų darbelį, ar taupėte pinigus gražiai gėlytei. Ir aišku, nekantraudamas laukiate to momento, kadagi pagaliau galėsite pradžiuginti šią savo dovanėlę mamą. Ir kokią susijaudinimą, gerumą jaučiate, kada paduodate šią savo dovaną brangiausiai pasaulyje mamai. Ir matote, kaip nustemba, nušvinta jos akis, kaip šypsosi jos lūpos. Tai nuostabi akimirka, ar netiesa? O žinote, kurdamas pasaulį žmogui, lygiai tokį patį jaudulį ir džiaugsmą jautė Dievas. Mėlyna jūra, žydra dangų, pilnas gėlių pievas ir gausybė įvairiausios gyvūnijos. Visą tai Dievas norėjo padovanoti gimimo dienos progą pirmajam žmogui. Šauni dovana, ar netiesa? Ir štai, kada viskas buvo taip šauniai sutvarkyta, paruošta žmogaus sutikimui, Dievas tarė: padarykime žmogų savo pavyzdžiu. Jūs girdite? Dievas nepasakė: padarykime žmogų pagal begemoto pavyzdį. Ir jis nepasakė: padarykime žmogų pagal beždžionės pavyzdį. Bet pasakė: padarykime jį pagal Dievo pavyzdį. Jūs įsivaizduojate, mes buvome sukurti pagal tokio nuostabaus Dievo pavyzdį. Argi jūsų tai nedžiugina? Asmeniškai mane tai labai džiugina. Taigi Dievas paėmė žemės dulkių, na žinote, tų visokiausių cheminių elementų, ir padarė iš jų žmogui kūną. Pamenate, kada Dievas kūrė gyvūnus, jis tardavo žodį ir šis žodis to pavirsdavo kūnu. Tai yra, pavyzdžiui, sakydavo: tai atsiranda meška. Ir tuoj atsirasdavo gauruota meška. Bet pastebėkite, kad su žmogaus kūrimu buvo kitaip. Žmogų Dievas darė, formavo pats. Jis pats jiems sukonstravo rankas, pats naudė kūną, akis, įdėjo širdį. Ir kai viskas buvo pabaigta, Dievas taip arti priartėjo prie žmogaus, kad galbūt jį pabučiavo, to įkvėpdama žmogui gyvybę. Taip tapo žmogus gyva siela. Tai reiškia, kad nuo tos akimirkos žmogus galėjo judėti, matyti, jausti, girdėti, užuosti, kalbėti. Bet svarbiausia jis galėjo mąstyti. Taigi šis Dievo padarytas žmogus gavosi labai gražus. Ir Dievas su džiaugsmo ašaromis akise pavadino šį pirmąjį žmogų Adomu. Tai reiškia žmogumi. Kada Adomas atsistojo ant savo tvirtų kojų ir apsižvalgė aplink, jis pamatė prieš save nuostabaus grožio pasaulį, kurį visą Dievas padovanojo jam. Kaip jūs manote, apie ką mąstė Adomas? Kada jis lietė gležnučius gėlių žiedus, kada žvelgė į banguojančią jūrą, apie ką jis galvojo, kai liūtas savo auksiniu kailiu glaustėsi prie jo kojų, o švelnus vėjelis kedeno jo plaukus. Aš manau, jis mąstė apie tai, koks nuostabus yra tas, kuris jį sukūrė, ir koks mylintis turi būti tas, kuris padovanojo jam visą šitą pasaulį. Juk aplinkui nebuvo nei šešėlio skausmo, nei trupinėlio pykčio, niekas nieko nebijojo, ir visur vyravo taika, harmonija ir meilė. Bet žinote, tai dar buvo ne viskas, ką Dievas norėjo padovanoti Adomui. Jis turėjo paruošęs jam kažką ypatingo. Todėl Dievas pasiūlė Adomui pačiam sugalvoti gyvūnams vardus. Žinote, Dievas tai darė su tikslu. Jis norėjo, kad Adomas pats pastebėtų ir aiškiai suprastų, kad jis yra visiškai kitoks nei kiti žemėje sukurti gyviai. Taigi Adomas noriai ėmėsi šio darbo. Jis įdėmiai apžiūrinėjo kiekvieną gyvūną ir neskubėdamas iškilmingai pavadino jį savo vardu. Taip striksinti ilgakojį vabaliuką jis pavadino žiogu, o kriuksinti apžėlusį storulį šarnu, dryžuotą didelį padarą panašų į katiną
Jis pavadino tigrų, o striuką uodegį ilgausi kiškių. Taip Adomas darbavosi visą dieną ir visai nepavargo, nes šis darbas buvo greičiau panašus nei tą sunkų varginantį darbą, kurį mums tenka dažnai dirbti, bet į linksmą ir įdomų žaidimą. Ir Adomas tai būtų dar ilgai tikriausiai žaidęs, jei staiga jis nebūtų pastebėjęs, kad visų gyvūnų, kuriuos jam atvedė Dievas, buvo po porą. Čia buvo šuo ir kalytė, gaidys ir višta, arklys ir kumelaitė, karvė ir jautis. Visų gyvūnų buvo po du, tik jis Adomas buvo visiškai vienas. Tarpe gyvūnų nebuvo nei vieno panašaus į jį. Tada Dievas nusišypsojo ir trumpam užmigdė Adomą giliu saldžiu miegu. Ir kol šis miegojo, Dievas išėmė iš Adomo kūno vieną šonkaulį ir iš jo sukūrė Adomui neapsakomo grožio moterį. Šią moterį Dievas pavadino Ievą. Tai reiškia gyvybė. Ar žinote, kodėl Dievas nesukūrė Ievos iš karto su Adomu? Nes Dievas norėjo, kad Adomas žinotų, kad ši moteris yra jo Adomo kūno dalis ir kad jis Adomas turi ją rūpintis taip, kaip jis rūpinasi savo kūnu. O savo kūnais mes žmonės juk labai rūpinamės. Mes juos saugome, prausiame, maitiname, rengiame, puošiame ir niekada neskaudiname. Taigi būtent taip ir turėjo rūpintis Adomas Ieva. O Ieva iš savo pusės lygiai taip pat ištikimai turėjo rūpintis Adomu. Taigi, kai Adomas pabudo iš miego ir pamatė šią moterį, jis apstulbo iš nuostabos ir susižavėjimo. Jei jam taip patiko, kad jis iškart sušuko: tu esi mano kūnas, todėl prašau, būk mano draugė ir mano žmona. Ievai Adomas irgi labai patiko, todėl jie vienas kitą karštai pamilo, džiaugiasi vienas kitu, glostė vienas kito plaukus, veidą ir dėkojo už tai savo kūrėjui. Taip mūsų žemėje atsirado pati pirmoji šeima. Dievas džiaugiasi jais ir apgyvendino juos neapsakomo grožio sode, kuris vadinasi Edenu arba dar kitaip rojumi. Tačiau Dievas padovanoja žmonėms gyvenimą, rojų, bei visas nuostabiausias žemės gėrybės, panoro jiems padovanoti dar kažką ypatingo, kažką daug, daug vertingesnio už visą tai, ką jis jiems padovanojo iki šiol. Ar jūs galite atspėti, kas tai buvo per ypatinga dovana? Ne? Na gerai, aš jums truputį padėsiu. Štai atsakykite, jei jums tektų pasirinkti, ko jūs labiau norėtumėte. Ar katytis visą laiką būtų užimtas, vis kažkur išvykęs, dirbtų, bet prie šito kasdien jums atsiųstų dovanų. Na ten knygelių, žaidimų, saldumynų. Ar kad dovanų jūs gautumėt ne taip dažnai, bet katytis visada surastų laiko pabūti su jumis. Kartu pažaistų, paskaitytų, kartu eitų su jumis pasivaikščioti. Aš manau, jūs pasirinktumėte antrą atsakymą, ar ne? Nes iš tikrųjų, kas iš tų tėvelio dovanų, jei jo pačio niekad nėra šalia? Juk pabūti kartu, turėti laiko žaidimui, bendravimui, tai yra daug, daug vertingesnis dalykas nei viso šio pasaulio dovanos. Ir Dievas tai žinojo. Štai kodėl jis po 6 kūrybos dienų, kada buvo užbaigęs visus savo darbus, 7 savaitės dienoje subatoje nusprendė ilsėtis. Ne, tik nepamanykite, kad Dievas taiga pavargo. Visai ne. Dievas niekada nepavargsta. Tiesiog viską, ką jis kūrė, darė per 6 darbo dienas, buvo padaryta labai gerai ir nieko nebereikėjo perdarinėti ar taisyti. Dievas nusprendė ilsėtis tam, kad galėtų žmonėms padovanoti patį save. Jis norėjo, kad žmonės kiekvienąją 7 savaitės dieną subatą paliktų visus savo kasdieninius darbus ir atsitraukę nuo savo rankų darbo galėtų susitikti su savo mielu kūrėju, su savo dangiškoju tėvu, na ir aišku vienas su kitu, kad jie visi turėtų ypatingą laiką netrukdomai bendrauti, kalbėtis, ilsėtis ir džiaugtis. Koks nuostabus yra Dievas, ar ne tiesa?
Taigi dabar jūs jau žinote, kodėl ir iš kur atsirado pati pirmoji mūsų žemėje gėlė. Ir iš kur atsirado visa kita šiame pasaulyje. Viską sukūrė Dievas dėl mūsų ir mums. Nes Dievas mus labai labai myli. Maištas danguje. Kada jūs klausėtės pasakojimą apie tai, kaip Dievas kūrė pasaulį, jūs tikriausiai pastebėjote, kad Dievas viską sukūrė, surėdė, nuostabiai gražiai, tvarkingai, ir pirmieji žmonės Adomas su Ieva galėjo šiame pasaulyje gyventi amžinai ir laimingai. Jie galėjo gyventi mylint vienas kitą, džiaugintis vienas kitu, ir mes su jumis, jų pronukiai, šiandien taip pat galėjome gyventi šiame nuostabiame Edeno sode, šiame rojuje. Tai kodėl jūs paklausite, mes jame negyvename? Kodėl mūsų namuose girdisi barniai? Kodėl mus gazdina girti žmonės? Kodėl vyksta muštynės, vagystės? Kodėl mes sergame? Ir kodėl galų gale mes mirštame? Iš kur visas šis blogis mūsų žemėje? Jei Dievas, kuris viską sukūrė, šito blogio nekūrė, iš kur tai? Iš tikrųjų, tai yra labai svarbus klausimas ir jį reikia būtinai atsakyti. Kaip jau girdėjote, Dievas kurdamas pasaulį, į jį įdėjo tik tai, kas yra geriausia, bet vėliau danguje, o po to ir mūsų žemėje, įvyko vienas labai liūdnas ir skaudus įvykis, kuris viską yra apvertė aukštyn kojom, kuris sujaukė, pakeitė ir iškraipė tai, ką buvo sukūręs Dievas. Tai buvo įvykis, dėl kurio į mūsų žemę atėjo skausmas, pyktis, neapykanta ir prievarta. Taigi, jei jūs norite sužinoti, kasgi tada įvyko, atidžiai klausykitės pasakojimo toliau. Dievas, kada kūrė pasaulį, jis be gyvūnų ir žmonių, dar taip pat sukūrė ir nuostabaus grožio švytinčias būtybės angelus. Aš manau, jūs visi esate ką nors girdėję apie angelus. Tai buvo tarnaujančios Dievui dvasios, kurios švytėdamos Dievo meilę skupėdavo savo dideliais sparnais šią Dievo meilę išnešioti po visus pasaulio kraštus. Taigi vieną tokį angelą Dievas sukūrė ypatingai gražių, ypatingai išmintingų, žavingų ir didingų. Šio nuostabaus angelo vardas buvo Liuciferis. Tai reiškia šviesos nešėjas. Ar žinote, kodėl jį taip vadino? Nes šis neapsakomo grožio angelas buvo artimiausias Dievo padėjėjas ir draugas. Jis pastoviai rasdavosi šalia Dievo ir geriau nei kas kitas matė, kaip Dievas viską išmintingai, protingai daro, kaip švelniai ir kantriai su visais elgiasi, kaip rūpestingai visais rūpinasi. Ir tai, ką jis pamatydavo, suprasdavo, pastebėdavo, jis tuoj su džiaugsmu skrisdavo papasakoti kitiems pasaulio kūriniams, dėl ko jį ir praminė Liuciferiu, Dievo šviesos, išminties ir šlovės nešiotojo. Ir viskas mūsų visatoje būtų toliau ir laimingai, harmoningai ėję, jei kartą šis angelas nebūtų išdidžiai pagalvojęs savo širdyje. Aš esu gražiausia, protingiausia ir didingiausia būtybė visatoje. Savo išmintimi aš prilygstu pačiam Dievui. Tad kodėl aš turėčiau klausyti ir vykdyti tai, ką jis man sako? Kodėl aš negalėčiau pats, kaip Dievas, valdyti šio pasaulio? Taigi šis Dievo kūrinys, šis angelas, staiga panoro tapti lygiu Dievui. Ir kuo daugiau jis apie tai mąstė, tuo labiau kilo ir stiprėjo šis jo noras. Todėl kartą jis atėjo pas Dievą ir pareiškė: Viešpatie, aš noriu valdyti pasaulį kaip ir tu. Aš manau, kad turiu tam pakankamai išminties ir gabumų. Dievas, atidžiai išklausęs Liuciferio, jam į tai atsakė: Mano mielas drauge, bet juk tu ir taip valdai visą šį pasaulį kartu su manimi. Tu randiesi šalia manęs,
stovi aukščiau visos mano sukurtos kūrinijos. Tad kokį tau dar trūksta? Ne, tarė Liuciferis, aš nesu laisvas. Aš darau tik tai, ką tu man duodi daryti. O aš noriu valdyti pasaulį vienas, pats, savarankiškai, be tavęs. Dievas labai nuliūdo dėl šių Liuciferio žodžių, nes Dievas puikiai žinojo, prie ko gali privesti šis savanaudiškas šio angelo noras. Todėl jis pabandė jam paaiškinti. Mano mielas ir brangus draugė, aš esu Dievas, o tai reiškia, kad aš esu meilė, visako absoliutus gėris, taika ir ramybė. Ir todėl jei kas bandytų valdyti pasaulį ar ką daryti be manęs, tas darytų tai be meilės, be gėrio, be taikos ir be ramybės. Tik su manim tu gali daryti kitus laimingais. Be manęsgi tu negali daryti nieko gero. Liuciferis iš pradžių sutiko, kad Dievas sako tiesą. Tačiau vėliau, užvaldytas savo egoistiško noro pačiam be Dievo valdyti pasaulį, jis pagalvojo. Dievas man tikriausiai meluoja. Aš jo netikiu. Jis tiesiog nori vienas viską valdyti. Taip bemastydamas ir benešiodamas piktas mintis savo širdyje, Liuciferis nei pats nepajuto, kai pradėjo skleisti tarp angelų ne Dievo meilę, bet šmeištą ir apkalbas. Ar jūs žinote, kas tai yra apkalbos? Tai labai negeras elgesys. Tai vyksta tada, kai kas nors apsimesdamas geru, kalba apie kitus melą. Taip ir Liuciferis, atsargiai, iš tolo, lyg tarp kitko, pradėjo sakyti, kad Dievas nėra jau toks mylintis ar toks geras, kad jis elgiasi su visai švelniai ir maloniai tik todėl, kad visi jam paklūsta. Bet štai jeigu kas nors išdrįstų jam nepaklusti, arba norėtų kažką padaryti savaip, ne taip, kaip jis moko, štai tada, užbaigdavo klastingai Liuciferis, tada Dievas tą tuoj žiauriai nubaustų ir negalestingai sunaikintų už nepaklusnumą jam. Angelai, kurie iki šiol dar nebuvo patyrę skausmo mirties, nes buvo pilnai visko aprūpinti, kad galėtų laimingai gyventi ir su džiaugsmu šlovinti už tai Dievą, dabar, girdėdami šias keistas artimiausio Dievo draugo Liuciferio kalbas, staiga pabūgo. O kas jei Liuciferis sako tiesą? O kas jei Dievas iš tikro nėra meilė, o tik egoistiškas tironas, norintis iš visų besąlygiško paklausnumo ir nuolankumo? Ar tikrai mes esame laisvos būtybės? Klausinėjo jie vienas kitą. O gal mes tik klastingo dievuko apgauti vergai? Tai pirmą kartą visatoje Dievas buvo be jokios priežasties, be jokio pagrindo, nekaltai apkaltintas. Tai pirmą kartą šiame Dievo sukurtame pasaulyje iškilo klausimas. O koks yra Dievas iš tikrųjų? Ar jis yra meilė? Ar jis tik tironas? Ir pastebėkite, kad šis klausimas jaudina žmonės ir mūsų dienomis. Jūs tikriausiai nesikė esate girdėję, kaip vieni žmonės su džiaugsmu sako, o koks nuostabus ir mylintis yra Dievas. O kiti piktai atkerta. Visai ne, jis nėra nuostabus, jis yra žiaurus ir piktas. Ir žinote, lygiai taip pat pradėjo galvoti ir angelai danguje. Vieni jų manė, kad Liuciferis sako tiesą, kitigi tvirtai buvo įsitikinę, kad Dievas yra mylintis kūrėjas, norintis tik gero. Likusieji angelai tikrai pepečiais nežinodami nei ko klausytis, nei ko tikėti. Dievas, aišku, žinojo, ką šnipždau už jo nugaros Liuciferis, nes Dievas viską žino. Ir jam suprantama, dėl to labai skaudėjo širdį. Juk jis tiek daug meilės įdėjo kurdama šį angelą. Ir sutikite, kad jei Dievas nebūtų meilė, bet tironas, kaip jį apkaltino Liuciferis, tai Dievas iš karto būtų sunaikinę šį puolusį angelą. Bet Dievas nepuolė bausti ar naikinti Liuciferio. Jis jį mylėjo ir norėjo, kad šis suprastų pagaliau esąs klydęs. O be to Dievas puikiai žinojo, kad jei jis dabar sunaikintų Liuciferį, tai visi pasaulio gyventojai pasakytų, kad Liuciferis buvo teisus ir Dievas iš tikrųjų yra tironas, norintis besąlygiško paklusnumo.
Bet Dievo sukurtame pasaulyje nebuvo vietos baimiai, skausmui ir neapykantai. Dievas norėjo, kad visi jo pasaulyje tarnautų vienas kitam skatinami meilės, geronoriškumo, bet jokių būdų ne prievartos ar baimės. Todėl Dievas bandė dar ir dar kartą įtikinti Liuciferį, kad jis klysta, kad jo mintis, idėjos atneš daugeliu tik skausmą ir sielvartą. Tačiau Liuciferis, pasijutęs esas nebaudžiamas, iš didžiai atrėžė: Dieve, tu sakai, kad aš elgiuosi netinkamai? Bet jei tu nesi tironas, tai leisk man laisvai pasirinkti, kaip man gyventi, kam tarnauti ir kieno klausyti, ir pačiam nuspręsti, ką daryti. Dievas su dideliu liūdesiu atsakė jam į tai: Ašgi tau leidau taip gyventi nuo pat tavo sukūrimo dienos. Aš leidžiu kiekvienam savo kūriniui pačiam pasirinkti, kaip jam elgtis. Aš tik stengiuosi jūs apsaugoti nuo netinkamo pasirinkimo, kurių pasekmės jum atneš daug skausmo. Aš jūs noriu tik perspėti, kad be manęs, be meilės, jūsų gyvenimas taps pilnas neapykantos, pykčių ir prievartos. Tačiau Liuciferis, apakintas savo išdidumo, nepaklausė Dievo. Jis atvirai sukėlė maištą danguje ir suviliojęs trečdalį angelų apsisprendė gyventi be Dievo. Gyventi be meilės, be taikos, be gėrio, gyventi tik savo ir tik dėl savęs. Taip nuostabus Dievo angelas Liuciferis tapo šetonu, tai reiškia Dievo priešu. Dabar jūs žinote, iš kur mūsų pasaulyje atsirado blogis. Jis sukūrė ne Dievas, bet jis užgimė, subrendo ir išplito iš didžios Liuciferio širdies. Taigi dabar jūs suprantate, kad viso blogio pradžia yra savanaudiškas noras gyventi be Dievo. Be Dievo, kuris yra viso gėrio šaltinis. Prarastas rojus. Tuo metu, kai Liuciferis sukėlė maištą danguje, Dievas kaip tik buvo baigęs kurti mūsų žemę. Ką tik sutverta, mūsų planeta atrodė kaip nuostabus spindintis perlas visatoje. Ir būtent dėl to ji neliko nepastebėta šetono. Vos ją išvidęs, jis iš karto jos užsigeidė. Jis lik alkanas vilkas užuodęs riebų kasnelį troško ją turėti. Jis norėjo ją valdyti. Jis svajojo būti vieninteliu valdovu, būti vieninteliu dievu šioje žemėje. Bet žemė jam nepriklausė. Ir jį tai labai siutino. Tačiau jis suvokė, kad jėga ar atvirų puolimu jis jos taip pat neužvaldys. Todėl tam, kad pasiektų tikslą, jis panaudojo visą jam duotą dievų išmintį. Taip, tai tiesa. Ta išmintį, ta protą, kuri jam davė Dievas, kad jis pasitarnautų jo kitiems, kad darytų gerą, jis dabar panaudojo tam, kad patenkintų savo egoistiškus norus. Tad vieną dieną jis atėjo pas Dievą ir paklausė: Ar tai tiesa, kad žmonės tu sukūrei kaip ir mūsų angelus laisvomis asmenybėmis? Taip atsakė Dievas: Tai tiesa. Vadinasi, tęsė Liuciferis, jie kaip ir mes gali nuspręsti, kaip jiems gyventi ir kieno patarimo klausyti. Taip, jie gali patys laisvą valią tai nuspręsti, atsakė Dievas. O aš to netikiu, sušuko Liuciferis. Tu mums visiems meluoji, juk jie klauso tik tavęs. Ir daro tik tai, kad tu jiems sakai. Tad kogi tu įrodysi, kad jie turi galimybę laisvai ir nevaržomai patys apsispręsti? Liuciferi, tarė Dievas, tau juk reikia neįrodymų. Aš juk žinau tikrosius tavo ketinimus. Tu juk rūpinėsi ne žmonėmis ir ne jų laisvę, bet tik savo savanaudiškų norų patenkinimu. Visai ne, tai netiesa, perkreiptų iš pykčio veidų šaukė Liuciferis. Kaip tik aš ir rūpinasi tikrai jų laisvę, o tu savo įstatymais juos tik varžai. Tu neleidi jiems laisvai patiems apsispręsti, kieno norus jie turi vykdyti, tavo ar savo. Liuciferi, liūdnai žvelgdamas į šetoną, kalbėjo Dievas. Tu apakintas savo išdidumo bei pykčio, nebenori matyti, kad aš jūs visus myliu ir noriu tik vieno.
apsaugoti jūs nuo neteisingų pasirinkimų, kurie atneš jums tik skausmą. Žmonėms aš sukūriau žemę pilną gėrybių, padovanojau gyvenimą, pamokiau juos, kaip jie turi gyventi, kad būtų laimingi. Bet prie šito aš jų laisvės, galimybės pasirinkti, kaip gyventi ir kieno klausytis, nesuvaržiau. Edeno sodo viduryje aš pastačiau du ypatingus medžius. Vienas iš jų yra gyvenimo medis, nuo kurio jie turės maitintis, kad gyventų. O kitas medis yra gero ir pikto pažinimo medis, prie kurio jiems nevalia nei artintis, nei vaisių skinti, kad nenumirtų. Tad jie turi galimybę pasirinkti ir kol jie pasitikės manimi, jie maitintis nuo gyvenimo medžio. O jei nustos pasitikėti manimi ir paklus savo norams, jie skins nuo kito medžio, tuo pačiu galėdami patirti ir savo pasirinkimo pasekmes. Kągi, apsidžiaugė Liuciferis išgirdę šią žinę, pažiūrėsime, ką jie pasirinks. Ar jūs žinote, kodėl Šėtonas taip apsidžiaugė? Nes jo galvoje užgimė baisus planas. Ar jūs norite sužinoti, kas tai buvo per planas? Jei taip, tai atidžiai klausykitės pasakojimo toliau. Adomas su Ieva, apsupti nuostabios Dievo kūrinijos, laimingi gyveno Edeno sode. Jie visą laiką buvo drauge, kartu vaikštinėdavo po minkštą žalią žolę, valgydavo sultingus prinokusius vaisius, kurių saldus nektaras tirpdavo jų burnose, kartu uostė spalvingas gėles, maitino paukščius, kartu žaisdavo su draugiškai nusiteikusiais gyvūnais ir daug tarpusavyje kalbėdavosi. Ieva, sakydavo Adomas, žvelgdamas į spindinčią savo žmonos akis, jo švelnius plaukus. Kokia tu esi graži, aš negaliu atsigerėti tavimi, Ieva, aš tavimi taip džiaugiuosi, aš toks dėkingas Dievui, kad jis tave tokią nuostabę sukūrė. Ir aš, Adomai, labai džiaugiuosi tavimi, apkabindavo savo vyrą Ievą. Man taip yra gera būti su tavimi, aš jaučiuosi tokia laiminga. Mes turime nuostabų kūrėją, ar netiesa, Adomai? Taip, mano mažutė, šypsodavosi Adomas. Dievas yra nuostabus. Adomai, kartą paklausė susimąsčiusi Ieva. Aš niekaip negaliu suprasti to puolusio angelo Liuciferio, apie kurį mums papasakojo Dievas. Kodėl jis toks? Visko nepatenkintas. Ko jam vis trūksta? Na, ne jau jis nemato, koks mylintis, rūpestingas ir švelnus yra Dievas. Tikrai, aš jo irgi negaliu suprasti, patraukė pečiais Adomas. Jis tikrai keistai elgiasi. Adomai, juk Dievas mus visko aprūpino. Viską, ko mums tik reikia, padovanojo. Tik pasakė, kad kol mes pasitikėsime juo, nesertintume ir neliestume gero ir pikto pažinimo medžio vaisių. Dievas pasakė, kad nenumirtume. Bet kas yra ta mirtis, Adomai? Mirtis? Susimąstė Adomas. Aš nežinau, mano saulutė, bet manau, jei Dievas pasakė, kad tai yra negerai, vadinasi, tai yra negerai. Dievas juk linki mums tik gero. Ir aš taip manau, nuo širdžiai tuo įsitikinusi palinksėjo galvą Ieva. Ir tikiu, kad mes niekada neskinsime tų vaisių ir niekada nenustosime pasitikėti mylinčiu Dievu. Ir amžinai čia gyvensime, džiaugsimės vienas kitu ir auginsime mūsų vaikučius. Tikrai niekada neskinsime, pritariamai pakartojo Adomas, apkabindamas savo mylimąją. Tikrai niekada. Tačiau Šėtonas, tas velnias jau turėjo klastingą planą ir tik laukė tinkamos progos, kada jis galės šį savo piktą norą įgyvendinti. Ir štai jam pasitaikė tinkamas momentas. Jis pastebėjo, kaip Ieva rinkdama vaisius pietums atsitraukė nuo savo vyro ir per daug arti priartėjo prie uždraustojo medžio. Ieva, Ieva, pašaukė ją Liuciferis. Iki šiol girdėjusi tik Dievo ir Adomo balsą, Ieva labai nustebo, išgirdusi dar nepažįstamą jai, bet gana malonų balsą. Jie apsižvalgė aplink, bet iš pradžių nieko nepastebėjo,
tik suvokė, kad balsas sklido nuo gero ir pikto pažinimo medžio pusės. Kas čia? Paklausė ji. Kas mane šaukė? Staiga, tarp vešlių medžio lapų, ji pamatė didingą spindinčią būtybę panašiai žaltį. Ar iš tikrųjų Dievas pasakė, nevalgykite nuo jokio medžio sode, prabilo žaltys. Ką? Apstulbo iš nuostabos Jėva žvelgdama į kalbantį gyvūną. Ne, negalėdami atsitokėti ištarė jį. Dievas pasakė, kad nuo visų sodo medžių mums leista valgyti, tik nuo gero ir pikto pažinimo medžių mums nevalia valgyti, nes kai tik paragausime, turėsime mirti. Mirti? Nusijuokė žaltys. Tai jau pasakė tik Dievas, Jėva. Tu esi protinga moteris, tad susimastyk, nors trumpam, kodėl šis Dievas, kuris jums davė, kaip jis sako, tiek daug, nedavė jums visko? Kodėl jis, grasindamas jums mirtimi, savo pasilaikė šį medį? Nes Dievas puikiai žino, kad jūs tikrai nemirsite. Ne, Dievas tiesiog puikiai žino, kad tą dieną, kai jūs paragausite šiuos vaisius, atsivers jūsų akis ir jūs būsite kaip Dievas, žinantis, kas gera ir kas pikta. Jėva, nejau tu tikrai nenori sužinoti, kas tai yra? Jėva stovėjo sutrikusi ir pasimetusi. Jos galvoje sukosi daugybė naujų dar nepatirtų bei prieštaringų minčių. O gal Dievas iš tikrųjų nuo mūsų kažką paslėpė, mąstė ji. O kas jį žaltys sako tiesą? Bet ne, to negali būti. Dievas negalėjo taip pasielgti su mumis. Taip svarstydama, Jėva net nesuvokė, kad kalbasi su pačiu šetonu. Ji matė prieš save tik kalbantį žaltį. Jėva, neleisdamas atsitokėti, tyliai ją gundė šetonas per žaltį. Pažvelk į mane. Aš buvau tik paprastas, eilinis Dievo sukurtas padariukštis. Bet aš paragavau šių vaisių. Ir štai, juk tu pati matai, aš nemiriau, bet atvirkščiai, aš sustiprėjau, mano kūnas pradėjo didingai spindėti. O svarbiausia, Jėva, aš sugebu laisvai mąstyti ir net galiu kalbėti. Tad kokį tu dar abejoji, Jėva? Ko tu dar telsi? Nejau tu nenori tapti dar gražesnė, dar protingesnė? Nejau tu netrokšti įsigyti savybių, apie kurias tu dar net nesvajojai? Pagalvok, Jėva, pagalvok. Taip, staiga ištarė Jėva, aš noriu. Ji tuo metu nepagalvojo, kad elgėsi neteisingai ar negerai. Ji tiesiog subijojo Dievo žodžiu ir todėl ji ištiesė savo ranką, nuskynė vaisių, kuris buvo patrauklus akį ir žadėjo išminties, ir ji valgė. Suvalgiusi vaisių, nuo uždrausto medžio ji iš karto pajuto permainą savo viduje. Koks keistas jaudulys apėmė mane, ištarė į tylį apimtą nerimo, tačiau nenorėdama pripažinti to, kas iš tikrųjų įvyko, ji pamanė, kad tai ir yra tų naujų žadėtųjų žalčių jėgų ir išminties įsiliejusi į ją poveikis. Todėl paskubomis ji nuskinė dar kelis vaisius ir nubėgo ieškoti Adomo. Adomai, Adomai, sušuko jį pamačiusi savo vyrą, pažvelk, ką aš tau atnešiau. Kas ta Jėva? Nustebo Adomas, žvelgdamas į keistą Jėvos veido išraišką ir į vaisius jos rankose. Iš kur tu tai paėmėjai? Jėva su įkvėpimu pradėjo pasakoti Adomui apie jos pokalbį su žalčiu. Ji karštai įrodinėjo, kad vaisiai tikrai yra nepaprasti ir duoda ypatingų sugebėjimų. Adomas iš karto suprato, su kuo kalbėjosi Jėva. Jis suprato, kad tai buvo Liuciferis. Ką tu padarėjai, Jėva? Ar tu supranti, ką tu padarėjai? Aš pasielgiau protingai, atkirto Jėva. Aš pirmą kartą padariau tai, ko pati norėjau. Adomai, pagalvok,
Na, nejau tu nori visą amžinybę likti ribotų Dievo vergu? Ką tu kalbi, Jėva? Adomas buvo sukrėstas. Ką tu kalbi? Tai tu vyras ar ne vyras? Su pašai pasušuko Jėva. Tai tu myli mane ar ne? Apsispręsk jau pagaliau. Su manim tu? Ar su to, kuris visą laiką tau nurodinės, kaip gyventi? Adomas stovėjo suglumęs ir tylus. Jis nenorėjo eiti prieš Dievo valią, o išsakyti Jėvo žodžiai skambėjo užgaulingai ir žaidžiančiai. Bet jis ją taip karštai mylėjo, taip stipriai troško būti su ją, kad ištiesė savo ranką ir tylėdamas paėmė vaisių ir jį valgė. Adomas apsisprendė likti iki galo su Jėva ir priimti tą patį likimą, kokią turėjo susilaukti jo žmona. Taip į mūsų žemę atėjo nuodėmė, o su ja skausmas, kančios, ašaros ir mirtis. Nustojęs pasitikėti Dievu, Adomas iš pradžių irgi bandė savo įteikti, kad sulaužęs Dievo draudimą pasijuto geriau. Tačiau mintis apie įvykdytą nusikaltimą jį pradėjo slėgti vis didesnių ir sunkesnių kaltės jausmų. Po truputį Adomo ir Jėvos akis iš tikrųjų atsivėrė, kaip ir žadėjo šetonas. Tačiau dabar, kada jie aiškiai pradėjo suvokti, kas yra gera, o kas pikta, jie suprato, kad gera būtent ir buvo tai, ką jie ką tik tai savo pasirinkimu prarado. O pikta buvo tai, į ką juos ir pastumė šetonas. Jų kūnus pradėjo krėsti keistas iki šiol dar nepatirtas šiurpus drebulys. Jie pastebėjo, kad Dievo šlovės apdaras, kurioje visą laiką buvo pridengti, dabar nuo jų išnyko. Jie stovėjo vienas prieš kitą visiškai nuogi. Aš manau, jūs irgi pasijustumėt labai nejaukiai, jei staiga kur nors gatvėje, nuo jūsų dingtų visi drabužiai, ar netiesa? Taip ir įdomu su Jėva. Staiga aiškiai suvokė, ką jie padarė. Apmaudas, nusivylimas, bejėgiškumas ir baimė. Štai buvo tos žadėtos ypatingos šetono savybės, tos nuostabios, jo dovanos, kurių jie dar nebuvo patyrę ir kuriomis velnės gausiai jos dabar apibėrė. Kokia apgaulė, kokia klaida, koks nevykęs pirmųjų žmonių pasirinkimas. Bet kelio atgal jau nebebuvo. Adomas su Jėvas trimgalviais puolė į krūmus skinti didelių figos lapų, kad nors jais prisidengtų savo kūno nuogumą. Jie tikėjosi, kad galbūt bent tai prisidengs savo gėdą ir susigražins prarastą ramybę. Bet ramybės nebuvo. Buvo tik nerimas ir baimė. Atėjo vakaras. Edeno sode padvelkė vėsus vėjelis, judindamas medžių lapus. Pievose vis taip pat nerūpestingai skraidė drugeliai ir čiulbėjo balsingai paukščiai. Bet Adomas su Jėva to nebesidžiaugė. Jie sėdėjo susmukę ir nuleidė galvas. Dar tik prieš keletą valandų jie vaikštinėjo linksmi ir laimingi. Tačiau dabar jie buvo liūdni ir paniūrę. Staiga jie išgirdo mielą ir tokį artimą jiems Dievo balsą. Paprastai išgirdę artėjantį Dievą, jie visada suskambių juokų ir krykštavimų, lyg maži vaikai bėgdavo pasitikti savo dangiškojo tėvo. Bet šiandien jie jo išsigando. Jie bėgo ne pas jį, bet bėgo nuo jo, kad pasislėptų tarp sodo medžių. Tai buvo kvaila iš jų pusės, juk nuo Dievo niekur negali nei pabėgti, nei pasislėpti. Tačiau net ir šiandien dauguma žmonių elgiasi būtent šitaip. Jie bėga, slepiasi, neigia Dievą, manydami, kad taip jie pasislėps nuo jo. Aš nežinau, kokiu jūs įsivaizduojate Dievą šiuo momentu, bet aš tikrai žinau, kad jei jūs jo bijote, arba ant jo pykstate, arba jaučiatės nepatogiai šalia jo, tai reiškia, kad jūs skiria nuo jo nuodėmė, kuri ir neleidžia jums matyti Dievo tokio, koks jis yra iš tikrųjų. Taigi Viešpats Dievas pašaukė žmogų ir paklausė, Adomai, kur tu? Dievui nereikėjo klausti, kur yra Adomas ir Jėva. Jis ir taip žinojo, kur jie randas ir kas jau atsitiko. Dievas tiesiog norėjo jiems parodyti, kad jis nežiūrint į viską, ką jie padarė, jos vis tiek myli ir yra pasiruošęs jas vis tiek rūpintis.
Jo balsas skambėjo vis taip pat švelniai ir rūpestingai. Adomai, Jeva, ko jūs slepitės nuo manęs? Juk aš esu vis tas pats jūs mylintis tėvas. Kodėl jūs bijote manęs? Nebegalėdamas daugiau tylėti, Adomas išlindo iš už medžių ir tarė. Išgirdau tave vaikščiantį sode ir nusigandau. Nusigandau. Kaip keistai ir kartu kvailai skambėjo šie žodžiai Adomo lūpose. Juk anksčiau jis niekada nieko nebijojo. Jis net nežinojo, kad galima kažko bijoti. Bet dabar jis iš tikro bijojo. Ar nevalgiai nuo medžio vaisių, kuriuos aš draudžiau valgyti, paklausė Dievas. Taip, Adomas valgė. Jis valgė ir žinojo, kas dabar jo laukia. Galbūt ši diena, mąstė jis, bus paskutinė mano pragyventa diena šiame nuostabiame sode. Oi, kaip mažai aš čia pragyvenau. Adomas pradėjo gailėti savęs. Ir todėl vietoj to, kad sąžiningai ir drąsiai prisipažintų pasielgęs neteisingai, jis pradėjo išsisukinėti. Gelbėdamas savo kailį, jis užmiršo apie mylimąją ir dabar buvo pasiruošęs suversti kaltę jai ir tam, kuris jam ją davė. Tai yra Dievui. Moteris, sušuko jis, kurią man davė man vaisių ir aš valgiau. Kitais žodžiais Adomas sakė Dievui, aš čia nieko dėtas, tai ji moteris dėl visko kalta, nes ji man įbruko šį vaisių. O ir tu, Dieve, taip pat nesi ką geresnis, ką man ją tokią sukūrėjai. Dievui tai buvo skaudų žodžiai, bet jis nesupyko. Jis tik liūdnai pažvelgė į Adomą, o paskui pasisuko į Jėvą ir paklausė, kodėl tu tai padarei, Jėva? Bet ir Jėva nesiruošė pripažinti savo kaltės. Jis sušuko, žaltys mane apgavo ir aš valgiau. Kitaip tariant, jis sakė, tu Dievi jį sukūrei, tu vadinasi esi ir kaltas dėl to, kas įvyko. Bet ar buvo kaltas Dievas? Kad žmonės pasirinko labiau pasitikėti savo norais, nei Dievo žodžiu. Aišku, kad ne. Tada Dievas paaiškino jiems, kad dėl savo pasirinkimo jie nebegalės daugiau gyventi Edeno sode ir maitintis nuo gyvybės medžio. Nes nebepasitikėdami Dievu, jie prarado sugebėjimą atsispirti blogiui ir suteikė leidimą Šėtonui daryti tiesioginę įtaką jiems. Nuo to momento, kai jie nusidėjo, jie pradėjo eiti į mirtį. Ir nors jie dar pragyvens kelis šimtus metų, bet galų gale jie vis tiek nueis į kapą. Dievas pasakė jiems, kad dabar paklusę Šėtonui ir puolę į nuodėmę, jie pilnai patirs, ką reiškia gyventi be mylinčio jos Dievo, kad jiems teks pernešti daug skausmo, vargo ir kančių. Žvelgdamas su gailesčiu į Adomą, Dievas pasakė, kadangi tu paklausei savo žmonos balso ir valgiai nuo medžio, apie kurį buvau tau įsakęs, nuo jo nevalgysi, te būna už tai prakeikta žemė. Triusų maitinsis iš jos visas savo gyvenimo dienas. Erškiečius ir usnis jie tau želdins, maitinsiesi laukų augalais. Savo veido prakaitu valgysi duoną, kol sugrįši žemėn. Nes iš jos buvai paimtas, juk dulkė esi ir į dulkę sugrįši. Ar buvo Dievas per daug griežtas su jais? Manau, kad ne. Nes jis puikiai žinojo, kokia baisi ir pražūtį nešanti jėga slypi nuodėmėje, kuri sugriauna, sugadina ir pražudo viską, prie ko jį prisiliečia. Jis matė, kaip nuodėmė suardė dangaus harmoniją ir žinojo, kad dabar tas pats vykščia žemėje ir kad Adomas su Jėva turės patys patirti nuodėmės įtaką. Nulankus ir pilni liūdėsio Adomas su Jėva atsisveikino su savo tėvynė, kad eitų į prakeiktą žemę. Iki šiol žemės klimatas buvo ramus ir švelnus, bet dabar po puolimo jis pasikeitė į blogąją pusę, todėl Dievas padarė jiems drabužius iš kailio, kad jie būtų apsaugoti nuo vėjo ir šalčio. Kada Adomas ir Jėva išėjo iš Edeno sodo, jie iš karto pastebėjo pirmosius mirties požymius – vyto gėlės, o nuo medžio pradėjo birėti lapai. Šiandien mums tai atrodo įprastas dalykas, bet Adomui su Jėva tai teikia tokį skausmą, tokį sielvartą, kokį patiria šiandien žmonės, kai praranda ką nors iš savo artimųjų.
kiek paėję, jie atsigrėžė atgal, kad dar sykį pažiūrėtų į tai, ką jie prarado. Ir pastebėjo, kad prie Edeno sodo stovėjo didingas angelas, laikantis rankoje švytinti kalaviją. Jis ten buvo tam, kad saugotų kelią vedantį prie gyvybės medžio. Adomui su Ieva šis kelias buvo uždarytas visiems laikams, nes toks buvo jų pasirinkimas. Edeno sodas dar ilgai po to radosi žemėje, kol kūrėjas per tvaną jį perkelė į kitą vietą. Biblijoje yra parašyta, kad vieną dieną Dievas sukurs naują dangų ir naują žemę, ir tada rojus vėl bus sugražintas žmonėms. Tik tada jis bus dar gražesnis ir nuostabesnis, nei kad buvo. Ir tai tikrai taip bus. Jūs tikriausiai norite sužinoti, kokiu būdu rojus bus sugražintas žmonėms, jei jie jį prarado. Jei taip, tai klausykite sekančios istorijos, kuri vadinasi Vilties spindulys. Praradę Edeno sodą, Adomas su Ieva, kad užsiaugintų ir susirastų maisto, dabar turėjo sunkiai dirbti. Bet tyliais vakarais, po dienos darbų, jie susėsdavo vieną šalia kito ir dažnai prisimindavo rojų ir tas paskutinės akimirkas praleistas jame. Adomai, kartą tyliai kreipėsi į vyrą Ievą. Ar tu labai pyksti ant manęs, kad aš paklausiau tada žalčio ir sugundžiau tave nusidėti? Ne, Ieva susimastęs, atsakė Domas, aš juk tiek pat kaltas, kiek ir tu. Aš pats pasirinkau nepaklusnumą Dievui, tad nėra čia ko kaltinti. Adomai, ar tu pameni, kai Dievas paklausė, kodėl mes tai padarėme, mes apkaltinome jį? Taip, Ieva, aš prisimenu tai ir dėl to dabar labai gailiuosi. Jei tik galėčiau viską sugražinti, aš tikrai taip nebedaryčiau. Ir aš gailiuosi, Adomai. Kaip vailai aš tada ilgiausi. Aš iš tikrųjų buvau verta mirties. Mes abu buvome jos verti Ievą, bet Dievas buvo gailestingas mums. Pamenė vinėlius, kurias Dievas paukojo už mus, kad padarytų mums drabužius. Jis tada pasakė, kad už nuodėmę visada kažkas turi numirti. Ir kad dabar šie vinėliai, kurie nieko nėra kalti, mirs tam, kad mes galėtume gyventi. Ieva. Tęsė su pilnomis ašarų akimis Adomas. Aš kada mačiau, kaip užgeso gyvybė tų balto vinėlio akise, aš supratau, kad kiekvienas sykį, kai aš vėl nustosiu pasitikėti Dievu ir pulsiu į nuodėmę, vėl kažkas turės numirti ir kentėti už mane. Aš to nenoriu. Aš nenoriu, kad dar kas nors mirtų. Aš nenoriu niekam daugiau suteikti skausmo. Žinai, aš supratau, kad gyvenimas be Dievo atneša tik liūdės ir sielvartą. Ir žinai, Ieva, didžiausias sielvartas, aš manau, tai suteiks pačiam Dievui, nes jis pasakė, kad šie avinėliai yra tik simbolis to, kad vieną dieną jo paties sūnus Jėzus Kristus ateis į mūsų žemę, pragyvens gyvenimą kaip paprastas žmogus, tik pilnai paklusdamas Dievo įstatymui, kurį mes su tavim sulaužėme, ir nepadaręs nei vienos nuodėmės, prisims mūsų kaltes, kad už jas būtų nukryžiuotas ir nužudytas. Jis tai padarys tam, kad mus išpirktų iš mirties ir vėl sugražintų mums tai, ką mes praradome. Mes, Ieva, suabejojome Dievo charakteriu, manydami, kad jis nuo mūsų kažką tai slepia ir nėra jau toks geras, koks dedasi. Bet dabar mes galime aiškiai pamatyti, kad jis yra pasiruošęs numirti už mus, kad tik mes vėl galėtume būti laimingi. Argi jis nenuostabus, Ieva? Taip, Adomai. Jis nuostabus, pritarimai lingavo galvą Ieva. Jis nuostabus. Tai atleidžia jis mums už mūsų nepaklusnumą ir už visą tą skausmą, kurį mes jam suteikėme. Aš noriu pasitikėti tik juo, nes jis yra to vertas. Ir aš, Ieva, noriu pasitikėti tik juo ir niekada daugiau nebepasitikėti kuo nors kitu. O ypatingai, niekada daugiau nepasitikėti savimi. Jie nuoširdžiai galėjosi dėl savo nusidėjimo, dėl nepaklusnumo ir dėl viso to skausmo, kurį jie suteikė Dievui. Adomai, kiek patylėjusi Ieva vėl kreipėsi savo vyrą. Ar tu prisimeni žodžius, kuriuos Dievas pasakė žalčiui? Taip atsakė Domas, aš prisimenu. Dievas pasakė tada, kadangi tu tai padarėjai, tai yra sugundė žmonės,
Tai esi prakeiktas tarp visų gyvulių ir tarp žvėrių. Ant pilvo šliaužiuosi. Ir dulkės eisi per visas savo gyvenimo dienas. Aš sukelsiu priešiškumą tarp tavęs ir moters, tarp tavo ainių ir jos ainių. Jie sutraiškis tau galvą, o tu kirsi jiems į kulnus. Ką tai galėtų reikšti, Domai? Žvelgdama į vyrą klausė Ieva. Aš ne visai suprantu. Ar tai reiškia, kad aš turėsiu vaikų, kurie kovos su žalčiu? Su žalčiu juk tai reiškia su šetonu, ar netiesa, Domai? Taip, Ieva. Aš manau, mūsų vaikai, lygiai kaip ir mes, negalės atleisti šetonui už tą melą, dėl kurio mes praradome rojų ir įskaudinome Dievą. Bet Dievas pasakė, kad šetonas taip pat turės savo ainio, Domai. Tai yra vaikų, kurie kovos su moters vaikais. Kaip tai gali būti? Žinai, Ieva, aš galvoju, galbūt Dievas to norėjo pasakyti, kad žemėje kiekvienas naujai gimęs žmogus padarys apsisprendimą, kuo jam labiau pasitikėti – Dievu ar savo norais. Ir būtent šis apsisprendimas padalins žmonės į Dievo vaikus ir į šetono vaikus, kurie ir nesutars tarpusavyje, nes, kaip pasakė Dievas, šetono vaikai kirs į kulnus moters vaikams, tai yra persekios Dievo vaikus. Bet galų gale šie Dievo vaikai, arba bent jau vienas iš jų, nugalės šetoną. Toks, manau, yra Dievo pažadas mums. Adomai, ar tai ir bus Dievo sūnus Jėzus? Žvelgdama tiesiai vyrui akis paklausė Ieva. Ar tai jis sutraiškė šetonui galvą? Manau, kad taip. Nusišypsojo Adomas ir apkabino savo žmoną. Manau, kad tai bus Jėzus. Jis tikrai nugalės piktąjį. Bet juk tu sakei, kad jis turės mirti. Taip, Ieva. Jėzus turės daug kentėti ir bus net nužudytas už mūsų kaltes. Bet jis nugalės mirti ir sugražins mus pas Dievą. Aš tuo tikiu, Ieva. Jei Dievas tai pažadėjo mums, tai tikrai tai bus. Ir aš tikiu, Domai. Tikiu ir to laukiu. Bet kaip greitai tai vyks, Domai? Kada mes vėl grįšime į Edeną? Kada mes vėl galėsime būti su savo Dievu? Aš nežinau, Ieva, bet aš tikiu, kad tai tikrai bus, juk Dievas pažadėjo. Aš tikiu ir todėl to laukiu. Ir aš laukiu. Tyliai ištarė Ieva ir prisiglaudusi prie savo vyro padėjo galvą jam ant peties. Mes lauksime jo kartu, Domai. Mes lauksime.